Tai sveiki visi atvykę į mano naują vlogą. Šiandien su jumis sveikinuosi aš, Andželika. Ir ignoruokite truputėlį mano balsą, nes pastaruoju metu sergu. Tai kadangi sergu, tai turiu laiko. Gydausi viską, bet kažkaip galvoju, kadangi aš turiu laiko, tai reikia ir jūs nustebinti. Vis tiek ką nors parodyti, ką nors nufilmuoti, papasakoti, kaip jaučiuosi, kas vyksta mano gyvenime. Tai šiandien noriu jums parodyti holą rūbo rudeninių, nes jau realiai beveik kaip ir viską susipirkau. Tai dar vienos siuntelės laukiu iš Šeino. Tai jau, o dieve, kaip senai iš tikrųjų buvo tas Šeino holas, tai laukite, bus tikrai greitai. Bet aišku, dar neatėjo. Tai labai pati laukiu. Jau labai senai norėjau jau užsisakyti, nes vis tiek per tos gimtadienius nesipirkau sau nieko. Tai dabar leidau šį mėnesį save pasilepinti. Nes šitas mėnesis yra mano mėnesis, spalis, bet labai gaila, kad jis labai kažkaip greitai praskrido, nebedaug jo ir liko, nu dar pusė, bet vis tiek, kadangi kai laikas taip greitai eina, tai jis tiesiog praskris. Tai žodžiu, apsikrausiu su čionais pilno maišelių visokių ir viską tuo jums parodysiu, ką prisipirkau iš skirtingo gan parduotuvio, bet yra dar vienas toks keistas dalykas, kad realiai daugiau ir geresnių rūbų radau Radviliškyje, savo mieste, kur net keista buvo kažką čia rasti, bet tikrai, jei nebūčiau nusipirkus Šiauliuose, tai Radviliškyje tikrai būčiau radus viską. Tik tais, vat, kad kažkaip nuvertinau savo tą miestą, nes čia tikrai yra daug daugiau pasirinkimų. Tai vat. Viskas, nebepliurpiam, keliavome prie mano perliukų. Dar neėjome prie holo, dar noriu jums parodyti vieną dalyką, kurį minėjau savo paskutinėme video. Tai realiai gavosi, jog tą, ką žadėjau, kad bus ten sekantis video, jog ką nusipirks už tuos pinigėlius, tai iš tikrųjų užtruks šitas video, na nes vis tiek, aš dar dirbu, dabar sergu ir nėra laiko kada nuvažiuoti man kažką pastaryti ar kažką nusipirkti už tuos pinigėlius, tai jis truputėlį užsitęs galbūt iki kito mėnesio. Tai dar vieną jums dalyką žadėjau, kad sekančiame video parodysiu savo vaikino dovaną. Aš jau iš tikrųjų daug kartų žadėjau prisėsti, pradėti filmuoti, parodyti, kol dar nebuvo gėlytės nuvytusios, bet aš vis tiek per kamerą negalėsiu parodyti normaliai dovanos, tai aš vis tiek įkelsiu nuotraukėlę, tai prie to pačiai įkelsiu gėlytės, kurias gavau iš jo, jos tiesiog nerealios, gaila, dabar likusi yra tik viena puokštė, su kuria taip pat jau laikas bus atsisveikinti. Bet gėlytės gan ilgai išsilaikė iš tikrųjų. Bet žodžiu, labai gražios buvo gėlytės. Prisifotkinau, pasikeičiau profilio nuotrauką. Labai storos, labai kvepiančios, labai geri žiedai. Na tiesiog buvau žiauriai nustebusi, kaip parnešė, nes tos gėlės labai aukštos. Tai 3 dienas, man atrodo, aš jų neišrišau, nes net nebuvo vazos, į ką įmerkti, tai buvau merkus į vazonėlį, bet paskui vis tiek teko išrišti, nes vis tiek pradeda pūti, jos suspaustos vis tiek nesilaiko. Bet žodžiu, dar viena dovanėlė, kurią gavau, tai yra iš paslaptingos žvakės. Tai iš tikrųjų labai fainai, tai vaikinas užsiciklino tikriausiai savo galvoje, kad buvau kažkada minėjusi, jog labai norėčiau. Ir dar, kas be būtų keista, aš jos dar neišdeginu. Tai aš labai noriu išdeginti truputėlį vėliau. Jau kai prasidės tas toks mūdas, kai sėdėsi, žiūrėsi serialus, filmus, užsidėksi va žvakutę, susisuksi į kokį pleduką,
Tiesiog, vat, kai tas vaibas bus, lemputės jau greitai reiks užsikabinti ir jau gauti tą vaibuką tokiam. Man dabar užsidaryti šaltą. Tai žodžiu, yra tokia dėžutė. Nežinau, kaip jūs čia matysite. Tai, į tą dėžutį įeina meškiukas. Labai gražus. Ir iš tikrųjų, vaikinas norėjo man nupirkti, kad būtų grinai tokia ryškiai rožinė spalva, bet šitas renginukas man yra dar gražesnis, nes yra kreminė spalva. Aš nežinau, kas man yra su kreminė spalva, bet ji dabar tikrai dominuoja mano gyvenime ir man yra labai graži. Tai va toks meškiukas. Tuomet gražiai supakuota pokštelė muiliukų. Kaip ir mama ten, kur padovanojo tą pokštelė buvo muiliukų, taip ir čia. Tai aš jau, žinokit, pradėjau naudoti tuos muiliukus. Tai labai faina ir kiekvienas skirtingai kvepia. Tai šita pokštelė labai graži. Ir mano paslaptinga žvakė. Tai žodžiu, ji yra su ta daktimi. Sakė draugė, kad ji tokie primena kaip laužą, kai uždegė, kad kaip laužas taip sproginėja. Ir nu, žinokit, nerealus kvapas toks. Toks rudeniškas, vanilė, kažkoks vaisius, kažkas, nežinau. Bet nerealiai. Labai laukiu, kada išdeginsiu. Sakė draugas, kad gražų žodžiai slepiasi. Tai tikiuosi, jis man nemeluoja. Nežinot, kai gali visokių ten prikurti. Na ir dar atvirutė, kurioje nieko nebuvo parašyta. Jo, ir dar vienas dalykėlis. Man atrodo, aš jau galvoju, kad neturėsiu nieko šitame video parodyti, haulė šitam, bet aš žinau, kad jūs labai mėgstat ilgesnius video, tai jeigu aš ir užsipripsiu ir daug jums ką rodysiu, manau, jums bus dar smagiau. Tai dar vienas dalykas, aš įkelsiu į kažkur čia šone. Tai gavau staigmeną vėl fejerverkus. Tai draugas sako, iš pradžių jis mane apgavo, nes sako, aš turiu paslėpęs dovaną mūsų vietą. Aišku, aš buvau pamiršus, kur mūsų ta vieta. Sakiau, mes tą dieną per mano gimtadienį dar nuėjom į kabinę. Tai ten kaip taip apsirengusi, kur prie tų gėlyčių nuotraukos yra. Vis tiek dar gali kelsiu, jeigu prie ten įkeliu. Tai taip apsirengusi ėjau į kavinę. Tai nuvarom į kavinę, pavalgėm vakarienę, atskiriam kelis kokteiliukus ir sutemo per tą laiką, kol buvom kaviniai. Nes na vis tiek po darbų, gavosi jau vėlai, kažkur po 6 gal tik išėjom. Tai žodžiu, sutemo ir nuėjom į tą vietą ir draugas sako, aš vis dėlto turiu tavo dovaną čia kupriniai. Tai žodžiu ištraukia ir sako, na, gavai fejerverkus ne per tikrą savo gimtadienį. Sako, norėjau padaryti va tokią va staigmeną, jog būtų fejerverkai per tavo gimtadienį. Tai aš kelsiu, kaip nufilmavau, buvo labai nerealu, buvo labai faina ir buvo labai geras vaibas. Dar pas jų klasiokį atvažiavo pasveikinti, tai iš vis buvo labai keista, nes labai senai su ją bendravau, bet buvo labai faina. Nu, žodžiu, viskas, gimtadienio tema uždaryta. Ir jo, ir keliaujame prie to laukto haulo. Tai pirma parduotuvė, iš kurios nusipirkau keletą dalykėlių, yra New York'enis. Tai taip, aš truputėlį greit pramėsiu, nes tikrai čia yra daug ką parodyti. Vis tiek viskas tikriausiai su nuotraukom, nes tiek norit pamatyti, kaip ir ant manęs atrodo ant nuotraukų. Žodžiu, supirkau štai tokius auskarus. New York'erė buvo bile kokios akcijos. Tai jie šiaip turėjo kainuoti gerai 4 eurai ir kainavo tik 2. Žodžiu, tokie va. Bet aš kažkaip buvau užsidėjusi, man nelabai tiko, nežinau, tai turiu prie kažkokios tai aprangos, prie kurios derėtų. Daugiau buvo bile kiek daug išpardavimų vasariškų. Tai aš iš tikrųjų nieko gero neradau, bet su drauge pasiėmė aš tokias permatomas maikės. Tai nežinau, ar aš kelsiu nuotraukos su to maikė, nes man nelabai patinka.
Ir pasiemiau vasarišką suknelę, bet nežinau, ar iki vasaros man dar bus gera. Bet jeigu nebus, tai tiesiog įdėsiu sportuoti. Žodžiu, aš tą suknelę nusipirku už 5 eurus. Tai pilna suknelė visokių, ta prasme, vasariškų, tokių laisvų, nežinau. Nežinau, man labai patiko šitą suknelę, bet gal irgi truputėlį maža, nes šitos du dalykus pasiemiau nesimatavusi. Bet ką radau ir ko labai jau senai norėjau pasikeisti, tai šaltas. Jis žiauriai minkštas, žiauriai fainas, žiauriai gražus ir didelis. Ir man taip fainas su juo būti. Jis toks švelnas ir toks, nežinau. Bet man labai, vat, kas užknisa su tai šalikais, nes aš aišku apsimuturioju ir aš mėgstu pasidažyti lūpas su kokiu blizgiu ar su kokiu tai vazelinu. Ir prilimpa tų pukelių. Tai žodžiu, savo seną šaliką atidavau savo vaikinui, nes kadangi nusipirkau striukę, kurią parodysiu, ir mano šalikas anas buvo labai tamsus, tai aš kažkaip norėjau jau naujo ir ilgai jį turiu, nežinau, gal kokius 4 metus. Jo, kad aš radau aną ir neradau daugiau geresnių ir nebebuvo kaip pakeisti. Tiksliau neradau kuom jį pakeisti, nes anas yra dar didesnis ir tiesiog neždau jį. Jis kaip koks, nežinau, du viename yra radialas ir viskas, žodžiu, ir užsikloti ir apsisiausti ir viską. Taip, toliau. Toliau dar viena parduotuvė, kuri yra mano Akropoli gal viena iš mėgstamiausių. Tai čia įeis du maišai. Tai tokie du maišai dideli. Yra H&M's. Aš sakau H&M's. Tai žodžiu, irgi nieko daug. Tai vat dėl ko truputėlį nusivyliau, kad nieko daug nenusipirkau, bet žiauri daug išleidau. Tai mes su draugai iš sielvarto po tiek radimo endai, tai iš vis nieko nerada, tik New York'erį tikriausiai. Ėjome 3 kartus pavalgyti. Žodžiu, nusipirkau labai gražų blizgį. Aš jau mikelsiu iš arčiau, jisai žiauriai gražus, toks su rožiniu. Tai aš esu dabar su juo pasitaržiusi, jis dabar yra mano mėgstamiausias. Kas man čia rašo ir trukdo? Toliau rubeliai visokie. Tai nusipirkau ir jau labai senai norėjau, nežinau, dabar yra ta mada platų džinsai, bet aš jau labai buvau pasielgusi siaurų džinsų. Tai nusipirkau štai tokius siaurus džinsus, čia biškį paplėšyti, tai gaunasi aukščiau kelio. Na, jis tiek įkeliusi nuotrauką, bet jie nerealūs, jie mano mėgstamiausi dabar yra ir labai gerai tempiasi iš hauso. Ai, tai čia net įdėjau prie H&M, bet jie iš hauso. Tai keista, jog aš iš hauso kažką radau, aš tiek apvaikščiau, tiek prisimatau džinsų ir nei vieni netik, ir ta prasme net nėra į ką žiūrėti. Žodžiu. O sekantis rubelis, tai šitas tikrai iš H&M. Tai yra toks vat mikstinukas, labai gražus. Kreminis. Jo, žiauri fainas. Pasiėmiau S dydžio ir džinsukai S dydžio. Tikriausiai. Jo, 36. Na, ir didžiausias mišeliukas. Tai yra rudeninė striukytė. Kreminė. Čia jau skaniai kvepia. Jau plovau vieną kartą, nes reikėjo išsipurvinau. Tai žodžiu, tokios rankovytės. Nepatikėsi, tai yra bairis. Prieš metus aš buvau už H&M, už tą pačią sumą. Tos pačios vietos nusipirkusi striukę, kuri man žiauriai patiko, tik ruda. Tai aš belia kaip norėjau tokios pat striukės, nes aš Airijoje ją sugadinau ir radau tokią pat kainą. Tik tai norėjau kreminės spalvos, nežinau kur eiti, galvojau, kad tikrai rasiu H&M. Kaip sakiau, taip ir buvo. Lygi tokia pat striukė, tik tai spalva kita. Na, bet žiauri faino striukyti, aišku, jinai. Nėra jinai, iš tikrųjų tokia trumpa galbūt kaip atrodo, bet
Kur sustrukuosi? Bet žodžiu. Įsimylėjau tą striukę, įsimylėjau. Žiauri faina. Taip, toliau. Toliau parodysiu rūbus. Keletas rūbų yra iš Humanos. Tai pirmą kartą gyvenime nuvariau, kai buvo po 5 eurus, bet beveik nieko gero. Tai žodžiu, ne, dar vienas rūbas, tai yra timpytės, kurias radau išrados. Jos naujos tiesiog, ta prasme, 4 eurai tik kainavo. Nu, žiauri gražios, žiauri patogios, aišku, su įsilemtom, bet man labai patiko tas palvytė, nu, žiauri fainos. S dydžio ir taip tempės irgi labai, labai gera medžiaga. Tai vat, rada šiaip irgi gerai yra parduotuvė, ten irgi gali daug ką rasti, bet kaip ir su taukom kalbėjau, kad norint kažką rasti, padėvėtus ir rūbus, tu turi eiti ir ieškoti kiekvieną savaitę, ar ten kiekvieną dieną dar kažką ir tai tikrai manau kažką rasi, jeigu tu po daug kartų nueini, tai nereikia nusivilti, kad tu nieko neradai, nes tu tikrai retai eini ten. Taip, daugiau iš pačios Humanos supirkau keletą rūbų. Tai vienas dalykėlis, tai tokia tiesiog paprasta golfytė, tai man jinai žiauriai patinka, aš jau buvau ją užsidėjusi. Labai graži, tiesiog tokia paprasta, irgi tempėsi. Labai faina tokia medžiagėlė su kakliuku. Nu, žiauri graži. Pala. Ajo. Tai tos timpų žodžiai šeino. Aš žiūriu, kad kažkokia labai panašia etiketė. Pretty Little Things. O šita valfyti iš Pretty Little Things. Daugiau nusipirkau juodą džemperį. Surožytę tokį paprastą, bet žinokit, aš kol įlendu išėdą mėgstynę, aš jį prakeikiu, aš nežinau, bet aš jis teikiai pasėjau, nes jis labai gražiai atrodė ir man jau žiauriai reikėjo džemperio, bet maunantis jį, aš pamečiau savo draugę savas, kuri man tai buvo liūdna ir paskui atgal į Humaną ieškoti ir neradau. Tai buvo labai liūdna ir aš prakeikiu šitą mėgstynį, bet aš jį vis tiek nešiuosiu. Taip. Toliau sekantis dalykėlis, kurį nusipirkau dėl Helovino, nes nežinau dabar jau kiek procentų yra, kad darysim tą vakarėlį, bet aš jau esu nusipirkusi rūbų gan nemažai ten. Tai žodžiu, pasiėmiau tokius kailinukus, nes tikriausiai būsiu. Ogi galite komentarus parašyti, kai manote, kuo aš būsiu iš tų kailinukų. Pabandykit atspėti, kas man tiktų. Ir į ką aš esu panaši, kad aš būsiu tai kas aš būsiu. Nes dabar man labai aktualu tai, kuom aš būsiu realiai. Jo. Nes yra du personažai, kurie tikrai yra labai panašus kartu. Tai būsiu arba tas, arba tas. Žodžiu. Ir daugiau, atsiprašau labai. Nupirkau Juliui milžinišką mėgstinį, kuris net netelpa jaučiu čia į kamerą. Žodžiu, bet nu jis žiauriai gražus. Fuck off. Žodžiu, man jisai taip vėlia kaip kai maišas. Aišku, jam irgi kaip maišas, nu bet jis nu žiauriai gražus, pilks viską. Ir žinot, koks dydis. XXL. Aina savo, nu bet gražus. Savo galėsi į darbą sunešioti. Jėsų. Taip, ant galo pasiliksiu geriausią siuntą. Dabar parodysiu keletą dalykėlių, ką nusipirkau už savo mėgstamos parduotuvės Radviliškyje. Tai yra mano pranga. Tai nusipirkau dar vienus aptemptus džinsiukus. Nežinau kodėl, bet esu dabar labai pasinešusi ant tos tamsesnių tokių spalvų, nes vis tiek ruduo labai noriu rasti juodus džinsus, tai nežinau, gal paskiau, kai prasidės tas jau grinai sezonas, tai gal rasiu, nu, bet žiauri gražus. Bet man atrodo, kad aš tokius pat turėjau džinsus tik šviesius. Vienas minusiukas, kai jie yra truputėlį trumpų lieninių. Tai man tai šitų džinsiukų reikia dėtis
ilgą megztinį. Bet labai gražiai irgi paplėžti, labai gera medžiagėlė. Aš už juos mokėjau 25 eurus, kaip radviriškai tai daug. Pėdytis M. Nes jas, tai nemanau, kad būčiau namus. Bet nu žodžiu, žiūri gražus. Ir man net kas nervuoja, kad aš esu žema. Ir man visi džinsai yra ilgi. Tai aš nežinau, gal bandėjau stedos paprašyti, kad man patrumpintų. Nes kai jeigu labai daug užsiraitai, vis tiek negražiai atrodo, nes man vis du kartus reikia raityti džinsus. Daugiau nusipirkau lemenėlę. Nusipirkau trusikėlių daug visokių gražių, nes ten mano maksimiausia parduotuvė, aš tik vienintelį iš toj parduotuvėj randu apatinį trikotažą normalų. Nu tai žodžiu, vis tiek čia nemanau, kad įdomu, tai trusikėlių ir panašiai tiesiog dėl vaizdo. Na ir jo, tikriausiai paskutinė siuntelė, tai yra iš About You, nežinau, bet kur parodyti, nes čia yra atplėšta, tai yra mano edukai, kuriuos man bus gaila nešioti, nes jie yra žiūrėjai šviesus, ir aš nežinau, kad aš vis tiek pasiėmiu šviesius, ir šiaip dabar tie orai tokie, nežinau, lietus vis tiek ruduo, tai to jau prasidės lietus, gal net to jau ir sniegas, bet ne, aš nusipirkau šviesius batus. Lirdzin. Žodžiu, štai tokia vat graži dėžutė. Jo, atvirkščiai padėjau. Taip. Ta-da-da-da. Taip, tai papasakosiu istoriją, dėl ko aš norėjau būtent šitų batų. O dieve, čia dar tie švelnus. Žodžiu. Man labai patinka horagės. Mano horagės suplyšo toj vietoj, žinot, kur yra tas Nike užrašytas žodžiotas dirželis. Ir aš labai pasinešusi buvau ant tų kreminių spalvų ir radau, kad yra nauji horagės. Tai vat tokie. Ir žodžiu, buvo aišku daugiau spalvų, bet man šitie labiausiai patiko, aš nežinau, aš juos įsimylėjau. Ir kadangi mano striukė kreminė, aš įsituoju, kaip gražiai visos kombo atrodės. Nežinau, gali darbą nenešiuosiu. Bet nu, man gaila bus truputėlis įsvaikščiat, bet dar labai ant geros akcijos papuoliau. Tai va dėl to dar šituos pasiėmiau, nes jie turėjo šiaip kainuoti 130, aš nusipirkau už 100. Tai gan greitai iš tikrųjų atėjo, net nustebau, pati greičiausia buvo siunta užsakiusi iš viso 3 ir šita siunta buvo pati greičiausia, tai labai buvo fainai, bet pirmą kartą iš ten pirkau batus, bet man tikrai labai patinka, bet aišku, visai geras šitas, bet jis tiek sušlaptų jaučiu ir, nu, ne rudeniški batai, bet aš labai norėjau, todėl nusipirkau. Tai vat, dar šiaip išeinau, užsisakiau tas sezonkės. Tai vat, tikiuos, vat, kad jos man tiks. Ir tada galėsiu ir su anais vaikščioti, ir su šitais. Išeinu šiaip irgi, jau čia pirmą kartą normalius batus pirkausi. Tai sakau, nu, jau reikia gal pabandyti, nes tikrai labai gerą kainą radau. Nu, žiūrėjau, laukia šitos indos, tai tikiuos jūs taip pat laukiat. Tai galite pakomentuoti, ar jums patinka mano batai, ar jums patinka mano šitas holas, nežinau. Aš manau, kad jūs jau žiauriai pasilgę esat holo, tai jums tikrai patik šitas holas. Kodėl atrodo, kad aš šone sėdžiu? Kažkaip, kai matau savertelį, kažkaip atrodo, kad šone sėdžiu. Tai vat, toks holiukas, nežinau. Iš pradžių galvau, kad labai gausis ilgas video, dabar galvau, kad jis gavos trumpas, tai pažiūrėsim vėliau, kaip gavos, jis irgi pamatysite, kaip gavos, tai vat, visai esu patenkinta, tik vat sakau, dar labai laukia nuo siuntos, ir tada tikriausiai jau bus rudeniai pasiruošusi, turiu kepurių, pirštinės vat dar reiks nusipirkti, tai vat, tokių finų dalykėlių prisipirkau ir užsisakiau ir viską, tai
Vadim ir sugalvojau tokį holiuką nufilmuoti, tai labai ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad buvot. Jo, truputėlį pasilgau jau vat, prieš kamerą sėdėti, filmuoti, rodyti jums viską, kalbėtis. Tai jo, kadangi dabar jaučiu sutinkam, tai labai faina man jums ką nors papasakoti. Vat, kad sirgu, kad užpuolė ir mane tos ligos. Šiaip tai aš jau nuo gimtadienio realiai sirgau, bet nebuvo dar taip žiauriai kaip dabar, nes ketvirtadienį. Žodžius, tiek nežinosit, kokia čia ta diena ketvirtadienis. Tai buvo 12 diena. Tai žodžiu, belekai prastai jautausi, iš tikrųjų temperatūra nebuvo aukšta, bet paskui pakilo tokia kaip kosmos jau buvau, nes man nuo ryto dabar einu į darbą nuo 8. Tai iš tikrųjų visą dieną kažkaip ta galva tokia pasuko tas akis ir kažkaip taip labai skauda čia. Grįžtų, na, išsiprašiau anksčiau iš darbo. Grįžtų iš virtuvės temperatūros. Pradėjau labai smarkiai kosit. Viską dar grįžo, elektros nebuvo, nes tą savaitę kaip tik elektrą tvarkėjau pas draugę arbatas gerti, nes pas mane viskas yra ant elektros, tai buvo šakės, nes visą tą savaitę, nu ne visą savaitę, bet tas kelias dienas turėjau, o gal ten buvo trečiandienis? Jo, aš trečiandienis susirkau. Nu žodžiu, nesmė. Bet žodžiu, tą savaitę turėjau užbaigti be elektros. Tai buvo labai nesmagu, nes atsikeli ir tu negali nieko daryti. Nei kavytę susikaisti, nei žodžiu, nieko negali daryti. Bet žodžiu, išgyvenau kažkaip, tai kitą dieną buvo geriau. Jau nebebuvo, buvo temperatūra. Buvo 2 ar 3 dienas temperatūra, bet belė kaip kosiu, gerklė visą ir dabar vat vėl kažkaip, nežinau, atkritau ir skauda tą gerklę, atrodo dar labiau ir kosiu, bet vienas pliusas, kad prieš tai kosiu jau sausu kosuliu, o dabar šlapiu, tai va dėl to labai gerai, nes geriau tokias vienas tabletytes, kurios iš sauso padaro šlapę kosulį, tai draugė davė. Žodžiu, bet ir Brontexą geriau ir čiupiu tas tabletės ir atrodo niekas nepadeda iš vis. Nežinau. Turiu dabar keletą dar dienų pasigydyti, nes jau tikrai noriu jau biškį ir į darbą grįžti ir tą tokią biškį rutinėlę ir išeiti kažkur noriu vis tiek, o dabar aišku, aš galėčiau išeiti, bet tiesiog nenoriu dėl savęs, kad dar ilgiau viskas nesitęstų. Nu, žodžiu, užsikliu čionais, bet aš manau, kad jau vis tiek kažkiek įdomu kažkam. Nežinau, jeigu neįdomu, tai jau tikriausiai išjungėt su to video. Bet žodžiu. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškite manęs pasiekti Instagram'e, TikTok'e. Na šiaip, svarbiausia Instagram'e, nes ten dažnai būnu, nes TikTok'as jau apšiai užmirštas yra. Nes tiesiog nebesukavo idėjų, ką ten kurti, ką ten kelti. Tie trendai visi, sėkti tuos trendus, nežinau. Bet žodžiu, tikriausiai gali net negrįžti tą TikTok'ą, nebent vat, kelti kažkokius savo trumpintus videokėlius. Bet ir tai tam net neturiu laiko. Nu, žodžiu. Gal kažkada grįžiu, jūs tiek galit pasiekti. Tai vat, o šiaip nepamiršk paspausti patinkančią tą video, jeigu jums patiko. Pasubscribinti. Jo, pasubscribinti. Ačiū, kad esat. Nes tikrai jūsų daugėja visur, tiek Instagram'e, tiek YouTube'e. Tai man labai faina. Ir visus jūs labai myliu. Ir apkabinu, ir nesirgit, ir pasveikit, kas sergat, būkit sveiki, nes žiema dar tik artėja, dar tos ligos dar nesibaigs, dar tik bus, bet žodžiu, tas rudenėlis, nu žiaurus, iš tikrųjų kažkaip visus čia taip pat kabina ir nenori net paleist, ant kiek yra kitiem, pavyzdžiui, išpažįstamus teisės kosulys, tai nu žiaur, tu prasme, ir visą mėnesį ir daugiau nei mėnesį serga, nu tai čia iš vis, nu žodžiu, gerkit daug arbatų, daug skysčių, saugokit savo sveikatėlę ir būkit laimingi ir ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad buvot ir sutinkame kitame video. Iki!